Labai diena, 15 min skaitytojai ir žiūrovai. Šiandien mūsų studijoje ypatingas svečias, taip pavadinčiau, Lietuvos vyskupų konferencijos pirmininkas, Vilniaus arkivyskupas Gintaras Grušas. Sveiki gyvi. Labai diena. Arkivyskupė, vis dėlto pirmiausia, tai noriu kalbinti apie, atrodo taip neseniai, bet jau prieš kelias savaitės buvusi popiežiaus Pranciškaus vizitą Baltijos šalyse ir aišku visų pirma Lietuvoje. Kaip tie įspūdžiai jau susigulėjo, bet vat, kaip ir ką tik kalbėjom, kad dar tikrai nepasimiršo ir nepasimirš ilgai. Na, su kokiu įspūdžiu širdyje vis dėlto vat, gyvena čia tas savaitės po vizito? Nu, su labai dideliu džiaugsmu ir dėkingumu, kad viskas tikrai gerai pasisekė, sklandus vizitas, bet manau, kad tie įspūdžiai dar ilgai liks. Dar yra kur apmastyti, perskaityti tas visas kalbas, nes tą, ką popiežius pasakė čia būdamas, tikrai buvo labai gilu ir truks laiko visą tą permastyti, sugalvoti, sukramtyti ir tikrai patirti tą gelmę, ką jis tenai mums pasakė. Tas dvi dienas Vilniuje, Kaune, turbūt buvo tarčiausiai visą laiką Šventojo Tėvo. Koks tas bendravimas su juo yra? Nes vat, iš šalies žiūrintis atrodo labai šiltas žmogus, taip betarpiškai bendraujantis, bet vat, kaip jums, kokį jums įspūdį paliko pas bendravimas? Taip ir yra. Ne mano pirmas kartas su juo susitinkant. Mes ten buvom ir su Lietuvos vyskupais nuvažiavę mūsų ad limina vizitui, kas 5 metus susitinkimas su popiežium ir įvairiuose kitose progose. Jis tikrai yra labai atidus, labai giliai išvelgiantis. Man jo atmintis visada stebina, bet jis nepaprastai turi gerą atmintį. Ypač tais dalykais, kur yra paskaitęs ar kur anksčiau susitinki ir kalbėjai, tai o tas jo žmogiškas jautrumas gal man šį kartą daugiau pasirodė negu bet kada. Ten važiuojant, ant kiek jis kreipia dėmesio į žmonės, ant kiek jis jiems skiria savo laiką, savo dėmesingumą, atidumą. Ir tas santykis, kuris sugeba užmegzti net būdamas tokioj didžioj minioj su kiekvienu, su kuriuo susitinka, yra tikrai įspūdinga tas jo sugebėjimas, bet su juo kalbant, tai tikrai kaip su savo, nu, sakyčiau, tėvų, dvasios tėvų daugiau ir ganytojų daugiau negu viršininkų. Nėra to viršininkų vaidmens, kiek žinant, kad jis yra mūsų visų ganytojas. Ar gal sulaukėt kažkokių netikėtų klausimų apie Lietuvą, apie Vilnių, apie Kauną? Nu, jis tikrai buvo pakankamai gerai pasiruošęs tam vizitui, bet turbūt, kai buvom nesakyčiau, netikėtų klausimų, tik jis labai atidžiai klausėsi, kai mes buvom genocido muziejui KGB kalėjime. Ten tikrai matėsi, kad jis susijaudino, jis įdėmiai klausėsi visų tų istorijų, faktų, kas ten buvo, kaip ten buvo ir giliai tą išgyveno. Jis supranta, kad tai yra ne tik žmonių, bet žmonijos tragedija, kad ne tik tie, kurie ten kentėjo, bet visas kraštas, visa mūsų šalis, jos istorija tame skausme. Ir jis tikrai ne tik užjautė iš šalies, bet giliai išgyveno tą maldoje. Matėme tą transliaciją, va būtent iš šitų buvusių KGB rūmų ir matėsi, kad šventasis tėvas yra labai susijaudinęs, o kai išėjęs atrodė, kad jis yra labai pavargęs. Tai turbūt irgi iš to jausmo labiausiai buvo, iš to išgyvenimo pačiose rūmuose, toje šaudimo kamera, kuris jau buvo praktiškai dviese, ar ne? Taip, taip, ten du fotografai buvo įėję jo palydos ir įėjau ir jis sustojo tarp durį. Jis vieno žingsnio, bet nieks kitas į kamerą negalėjo įeiti. Ir jis tikrai stebėjo ir išgyveno tą, ten tą filmuką rodė, kaip ten viskas vyko, ten dar ir papasakojau. Tai ten jam buvo iš tikrųjų gilus, ne tik emocinis, bet ir dvasinis išgyvenimas. Ir manau, kad tas jo nuovargis, kuris matėsi
buvo pasiekmė to emocinio ir dvasinio krūvio, kur patyrė tame. Ar kaip buvo ruošiama programa, na, aš kaip suprantu, jinai atkeliavo iš principo iš Vatikano, ne jūs ją sudarinėjote? Ne, programa buvo pasiūlymų iš Lietuvos vyskupų, kokias vietas galėtų aplankyti, ką siūlome, bet galutinis sprendimas, kuriuose miestuose visiems akivaizdu buvo neaplankymas Kryžiaus kalno, nors ir tai buvo pasiūlyta, bet buvo daugiau vietų, kuriuose galima apsilankyti, negu laiko, kur buvo skirtas vizitui. Jo vizitas iš tikrųjų skiriasi ir, man atrodo, mes tą matėm, nuo Jono Pauliaus antrojo prieš 25 metus. Ne tik, kad laiko buvo daugiau, bet bendrai Jonas Paulius turėjo tą tendencija turėti daug susitikimų. Iš tikrųjų, ten buvo labai daug tuo metu ir labai koncentruotai. Popiežius Pranciškus turi susitikimų įvairių, bet jų yra mažiau, labiau koncentruoti ir su tikslu turbūt ir žinia pasiūsti. Jis ten atsirinko tiek su jaunimu, su kunigais ir seserim ir seminaristais, pagerbti žydų genocido tą dieną, kur minėjome, ir mūsų kančias. Tai viskas pakankamai apgalvotai, sakyčiau, iš Vatikano pusės sustatyta, ką norėjo ir matė prasmę aplankyti. Ir turbūt vat, būtent šitie paskutiniai, kuriuos paminėjot, tie na, taškai, pavadinkime jas taip, tai Vilniaus geto teritorija, KGB rūmai buvę, tai turbūt rodo ir tai, kad popiežius gana gerai susipažinęs su Lietuvos istorija, ką jis ir kalbėjo savo kalbose, kad ir, na, tarkim, cituoju, visoje Lietuva, tai gali paliūdyti, kaip nukrečia šiurpas, vien tik ištarus žodį Sibiras arba getai Vilniuje, Kaune ir kitur. Ar prieš vizitą jūs turėjote paruošti kažkokį Lietuvos, na, nežinau, istorijos paskutinio šimtmečio kažkokią santrauką, ar vis dėlto tai jau Vatikanas dėlioja visą tai? Ta istorinė plotmė nėra kažkas naujo. Reikia nepamiršti, kad jau 25 metus mes vėl turim nuncijų čia gyvenantį Lietuvoje. Jis yra popiežiaus atstovas čia, tai jis ir seka ir dabartinės realijas, bet ir Vatikanas turi atmintį. Nereikia pamiršti, kad jau per tą visą mūsų nepriklausomybės šimtmetį ir dar daug daugiau, Vatikanas ne tik palaikė ryšį su Lietuvos valstybe, bet galima sakyti labai skatino jos ir susiformavimą, jos nepriklausomybę, stovėjo šalia, kai prarado nepriklausomybę, prarado savo laisvę. Ir buvo šalia, kai vėl atgavome. Tai čia Vatikanoj tikrai nėra nauja žinia. Jie tą visą kartu su mumis išgyveno. Net nuo 17 metais, kai popiežius paskelbė rinkliavą visam pasaulyje padėti Lietuvai, kur dar neturėjo savo nepriklausomybės. Tai ir tas išviešinimas Lietuvos, kaip po tokios tautos, to lopinėlio žemės, bet ir paskatinimas tuo metu ir tame procese prisidėjo ir prie nepriklausomybės. Tai Vatikanas kaip toks tikrai turi tą istorinę atmintį ir popiežius atėjus turi visą aparatą ten, kur padeda jam pasirengti vizitams. Toks irgi toks buvo gal linksmesnis, kaip čia pavadinti, akcentas jo susitikimo su jaunimu, kai jis sakė, kad nesvarbu, ar laimi Kauno Žalgiris ar Vilniaus Rytas. Tai vadinasi, žino ir šių dienų aktualijas Lietuvos. Ir žino, ir pristatant tą kalbą, jis turi būdų ir net Vatikane, kai jis kalba, pasiekti žmogų ten, kuris yra, jo šiandienos realijas. Jis ir kai buvo Buenos Aires arkivyskupu, irgi su žmonėm bendravo labai daug ir jis tokia nu, žmogiška prieima. Ar jis moko Vatikane pamoksluose, pasideda tekstus ir kalba žmonėms. Aną dieną kažkas man priminė vieną iš jo dėl santuokos pamokymų, kur buvo berods trečiadienio audiencijų ar gal net sekmadienio pamokslę, kai paklausė
senos poros, kur daug metų išgyveno santuokoje, koks jūsų ten, kaip jūs tą padarėt, kaip išgyvenot. Tai tie seneliai atsakė, sako, mes gimėm ir augom kitų laikų. Pas mus buvo praktika, jei turi daiktą ir jis sulūžta, tu jį pasitaisai. O sako, dabar su daiktais mes taip turim tą atmetamąją kultūrą, kad jei jau sulūžo, tai nueinu ir ieškoti nusipirkti kito. Tai jis sugeba į mūsų šiandienos realijas kalbėti suprantamą kalbą ir, man atrodo, todėl ir buvo pasirinkta tokie, nu, mums kalbantys ar apie Vilnelės įtekimą į Nerį, Neries į Nemuną sekančią dieną, ar tą Žalgirio ir Ryto priešpriešą savotišką. Na taip, jau nekalbant apie tai, kad jo kalba susitikime su jaunimu iš jūsų buvo labai artima, turbūt daugeliu jaunuolių ten buvusių. Labai nukreipta į tuos, kurie dalyjasi savo istorijomis, nes popiežius iš anksto visą tai žinojo, buvo įsigilinęs į tai ir toliau. Ir reagavo, jis į tą žmogišką elementą reagavo, gal turbūt iš tokių įsimintinų, gal mums yra įprasta ypač katalikiškuose rateliuose tą laiminimo maldą, kur jaunimas ištiesia ranką, gėdą. Pasaulio mastu tai nėra toks įprastas dalykas, kiek pas mus. Ir vienas iš Vatikano palydos pakomentavo, kad tai tikrai buvo momentas įžymus, todėl kad tai turbūt tik trečias kartas, kai popiežius taip pasilenkė galvą priimt maldas, kai jis buvo išrinktas ir tada kažkur gegužės mėnesį tas įvyko irgi. Tai visiems buvo toks žymus momentas. Prieš pat vizitą vykusioje spaudos konferencijoje kvietėte žmonės darantys selfius, na, neatsukti nugaros. Tai ar vis dėlto matė tų nugarų, ar žmonės išgirdo, kad nereikėtų atsisukti nugarą? Buvo ir selfių, bet man atrodo, kad dauguma žmonių norėjo jį pamatyti. Ir tas važiavimas su papamobiliu per Vilniaus gatves tikrai atskleidė tą žmonių norą pasveikinti, norą įeiti į santykį, kad ir akių kontaktų žvilgsnių. Ir daug labai maloniai nustebino, iš tikrųjų, kiek žmonių susirinko toje trasoje. Nes aplink katedros aikštė ir aplink katedros aikštė buvo apie 60 tūkstančių žmonių. Tai dar iš aušros vartų iki katedros irgi buvo labai daug susirinkusių. Sunku suskaičiuoti turbūt tą skaičių. Ir vat, būtent jūs užsiminėte apie šitą važiavimą, tai turbūt vienas tokių jausmingiausių vizito momentų buvo, kai sustojo papamobilis prie hospiso, hospiso ligoniškėje, jau na, ten laukiantis mirties, turbūt tai galime pasakyti, buvo laukė su visomis lovomis išvežti ir popiežius juos laimino. Kaip jums pačiam šitas momentas ir ar tikrai tai buvo taip visiškai neplanuota, kaip hospiso vadovės sesuo Michaela Rak sakė, mes tikėjomės, bet buvo visiškas staigmena. Taip, taip ir buvo. Iš tikrųjų turėjo vilties, kad jie išveš ligonius, palies popiežiaus širdį ir tai popiežius žinojo iš anksto, kad ten bus tie ligoniai, kad yra katalikiškas hospisas ir kad pravažiuos ir matys tuos ligonius, galės juos laiminti, bet sustojimas yra grynai popiežiaus sprendimas tenai. Ir jei popiežius sako sustoja, išlipa ir eina. Tai man atrodo, kad seselė Rak turėjo vilties, bet užtikrinumo tikrai nebuvo, kol popiežius nenusprendė išlipti ir palaiminti. Tai iš tikrųjų jaudinantis momentas, bet yra tipinis popiežiaus dėmesys, ypač ligoniams, mažutėlėms, vargstantiems įvairiose srityse. Visų negalėjo aplankyti, ten buvo kalbų apie kalėjimų lankymus, benamių prieglaudos lankymus ir tie dalykai irgi keitėsi nuo šalies į šalį mūsų kelionėje, bandė neduplikuoti tų pačių susitikimų kituose kraštuose. Jei pas mus buvo jaunimo, tai Rygoj buvo
ekumeninio jaunimo. Taip. Tai tokie skirtumai kiekvienoje šalyje buvo šventos mišos, žinoma, bet šalia to unikaliai ten, jie atsimenu, Rygoj sena pora, seneliai pasitiko. Tai keitėsi, bet popiežius tikrai nori to kontakto ir matėsi tas pats prie aušros vartų, kai ten ligonių ribotas skaičius, bet tai buvo irgi Vatikano nustatyta, kiek toj vietoj galim turėti ir tiem žmonėm tikrai nepakartojama ir nepamirštama patirtis. Na, jeigu truputėlį tolstant nuo vizito, bet ir susijęjant su vizitu, tai kai Gabarumuose taip buvo kalintas ir partizanų vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas, kurį pagaliau galėjome iškilmingai palaidoti šeštadienį. Ir jūs šią dieną, laidotuvių dieną, pavadinote džiaugsmo dieną. Kodėl? Man atrodo, kad yra iš tikrųjų pribrendusi šventė Lietuvai, kad mes jau galim tą žingsnį krikščioniškai palaidoti tą, kuris dėl meilės tėvynei ir meilės Dievui išėjo ir save pasiaukojo tokią gyvenimo gyvybės dovaną, atidavė už mūsų laisvę. Ir tai yra ženklas ir pagarbos mūsų tėvynei, kad mes galim pagaliau atradom ir galim pagerbti tuos, kurie kovojo už mus. Tas pasirinkimas panteone kaip po vadovą Lietuvos palaidoti irgi reikšmingas, nes tie visa mūsų istorija, kur iš tikrųjų ir sudėtinga buvo dabar įsisavinta ir gerbiama. Labai džiugu buvo matyti, kiek jaunimo buvo laidotuvėse ir kiek jaunų šeimų. Tai irgi ženklas šio nepriklausomybės šimtmečio šventės irgi apvainikavimu, kad tą patį, ką popiežius ir mums mokė prieš dvi savaitės, kad žvelkite, gal semkitės iš praeities, nepamirškite savo šaknų, išmokykite tas pamokas, kur jūsų pirmtakai, jūsų senoliai jums rodė. Čia buvo viena iš tų pamokų, kurią turime nepamiršti, turime iš jos mokytis ir semtis mūsų ateities stiprybės iš to. Turbūt labai, labai graži dovana šimtmečio proga, ar ne? Be abejo. Prieš vizitą ir vizito metu taip pat nemažai buvo kalbama apie tai, kad Vilnius turi labai unikalų dalyką. Tai, kad būtent čia gimė Dievo gailestingumo kultas. Čia pagal šventos Faustinos viziją nutapytas gailestingojo Jėzaus paveikslas. Bet kartais atrodo, kad lietuviams atrodo, kad tai truputėlį lik ne mūsų. Nors pasaulis labai plačiai žino. Ar šitas va, na, toksai manimas keičiasi, ką reikėtų padaryti, kad vis dėlto mes manytume, kad yra mūsų, kad mes tai turime? Jis labai smarkiai keičiasi, eina pirmyn, daugiau ir daugiau žmonių sutinku, kur supranta, kokią dovaną mes turim, kad Jėzus nusprendė čia Vilniuje apsireikšti seseliai Faustinai. Tas nežinomumas yra suprantamas, todėl kad kyla iš to, kad to paveikslo čia nebuvo 50 metų. Jis buvo slapstomas, išvežtas ir į Baltarusiją kurį laiką. Ir Lenkų bendruomenė jis buvo žinomas. Bet todėl, kad net kai jis grįžo į Vilnių, jis buvo Šventosios Dvasios bažnyčiai, kur labai retai kas nors iš lietuvių bendruomenės, daugiau lenkų, lenkakalbiai tenai renkasi, tai ir ten būdamas neįgavo to žinomumo. Tai ne vienas, ne du pavyzdžiai, kur žmonės iš užsienio atvažiuoja ir klausia lietuvių, kur tas paveikslas ir jie turi lietuviams paaiškinti, bet jau tie laikai baigėsi ir tikrai džiaugiuosi dabar plačiau ir plačiau ir Lietuvoje žinomas, nes jau turėjom du gailestingumo metus, berods 12 metais Lietuvoje buvo paskelbta, tada 15-16 buvo pasaulyje ir
tas žinomumas, ne tik to paveikslo, bet džiaugiuosi, kad ir gailestingumo darbai prie to, ta visa žinia sklenda ir popiežiaus tikrai prisidėjo prie to. Turėjom tą originalą atsinešę prie katedros, kai susitikimas buvo su jaunimu. Ir tai irgi ženklas apie Vilnių kaip gailestingumo miestą. Tai gal taip, ta žinia ne tik pasauliui sklis, bet ir patiems lietuviam, vilniečiam visų pirma. Tam pasirengime jaunimui tai buvo elementas to viso pasirengimo, tai ir tie, kurie buvo atėję ir stebėjo, dalyvavo toj žinioj. O kaip Jūs matote, ar Lietuvos bažnyčios pilnėja ar tuštėja? Na, Lietuvos, Vilniaus, Vilniaus krašto, Vilniaus arkivyskupijos. Turbūt sakyčiau, kad tuštėja ant tiek, kiek Lietuva tuštėjo per tuos metus. Tai demografinis matas iš tikrųjų į tą pusę, bet ne tiek dėl tikinčiųjų, kiek dėl žmonių. Žmonės tačiau yra daug, kurie atranda tikėjimą tiek per auginant vaikus ir dabar tie keli metai, keli dešimtmečiai, kur prasidėjo tikyba mokyklose, tai ne tik vaikai, bet ir tėvai, bet yra ir naujų evangelizacijų tokių grupelių. Yra šeimos grupės, kurios jungiasi tarpusavio paramos šeimoje, tarp šeimų, palaikymo, kaip augint vaikus, kaip išlikti šeima. Ir taip pat tokių grupių kaip Alfa kursai, kur žmonės jau peržengia tą slengstį ir, sakyčiau, net pavojingas mums slengstis, kur praktikuoju tikėjimą, todėl kad toks buvau, kai buvau mažas pakrikštytas. Ir dabar jau daugiau ir daugiau žmonių ateina apmastyti literatūros, knygų yra daug daugiau. Ir tie, kurie ateina ir neriasi į tikėjimą, iš tikrųjų nori suprasti, yra daug labai protingų žmonių, kur tiki. Mokslininkų, nemokslininkų visam pasaulyje. Ir palikti savo tikėjimą tokiam lygmenį, kai buvom pirmos komunijos besiruošiantys, irgi, man atrodo, yra nusikaltimas savo. Mūsų žinios apie geografiją, apie politiką tobulėja kasmet, mes esam apsiskaitę ir jei šitoj srity liekame tokio pirmo klasės mokinių lygmenį, tai save skriaudžiam. Ir daugiau žmonių iš tikrųjų ieško tos informacijos, bando suprasti, kodėl protingi žmonės, ir man atrodo, popiežius tikrai laikomas visų pasaulio vadovų kaip protingas žmogus, eina tuo keliu, pasirenka eiti tuo keliu. Ir kai žmonės įeina į tą gilesnį supratimą savo gyvenime, jie tada ir tampa tais misionieriais, dalintis tą informaciją su kitais. Ir tokia prasme turbūt didėja. Mes turbūt turim daugiau sąmoningų tikinčiųjų, bet tai irgi yra iššūkis ateičiai. Man atrodo, kad tie, kurie pasiskaitys popiežiaus tekstus, atras ten tokių perlų tiek tikėjimui, tiek bendravimui tarp žmonių. Tiek tokioj frazėj, kur buvo sakyta prezidentūros Daukanto aikštėje, kai popiežius kalba apie svetingumą. Svetingumą įvairiose srityse ir galutinis buvo svetingumas ateičiai. Bet tą galima ilgai mąstyti, ką tai iš tikrųjų reiškia, į ką mus kviečia. Svetingumas ateičiai reiškia priimti Dievo vaizdą, ką jinai duos. Sunkaus ar lengvo, džiaugsmingo, skausmingo, bet kad Dievas rūpinasi. Ir tas pats gailestingumo paveikslas su ta malda Jėzau pasitikiu tavimi yra tas pasitikėjimas, kur leidžia būti svetingais ateičiai. O kunigų seminarijose, ar na vis pasigirsta tų žinių, kad ateinančių jaunuolių yra iš tikrųjų mažai, galbūt per mažai, kažkur jau trūksta kunigų, kokia situacija yra? Gal pradėsiu prieš 25 metus, kokia situacija buvo. Jei tarpukarį Lietuvoje buvo apie 2200 kunigų, kai mes pradėjome antrą etapą nepriklausomybės kelyje,
tai turėjome apie 700. Tai jau tas skirtumas buvo ženklus. Buvo pradžioje augimas ir tada, sakyčiau, kokius 10 metų kritimas. Tai dalinai ir dėl pasaulinių krizių, kur bažnyčioje nuskambėjo, dalinai dėl emigracijos labai didelės ir jaunų žmonių emigracijos. Jau paskutinius 3 metus matom ženklus, kur jau vėl auga skaičiai jaunuolių ateinančių į seminariją. Pereitais metais tikrai vadinu tą palaiminto Teofiliaus efektu. Nes buvau šalia kardinolo Amato, kuris buvo popiežiaus pasiuntinys ir kiekvienoje vietoje, kur sustojom kažkokioje šventovėje, jis meldėsi už pašaukimus Lietuvoje, prašant palaimintojo Teofiliaus užtarimo. Ir turiu sakyti, kad suveikė, nes kiekvieną seminariją, jei turėjo, pas mus buvo 10 klierikų, įstojo dar 10. Tas pats ir Kaune. Ir meldžiuosi ir tikiu, kad popiežiaus Pranciškaus vizitas irgi paskatins jaunimą išgirsti tą kvietimą ir atsiliepti į jį. Galbūt ne iš karto po mokyklos, galbūt kaip tik tai jaunuoliai neturėtų taip skubėti su savo pasirinkimu. Na, jūs irgi esate puikus pavyzdys, kad galima išbandyti kažką kito, bet vis dėlto atrasti save. Aš ir nesakiau iš karto po mokyklos ir matom, kad daugiau pašaukimų ateina truputį vėliau, kas yra visiškai normalu, atsižvelgiant į tai, kad tas sprendimas gyvenimo kelio ir kitose srityse yra daug vėliau daroma. Jei anksčiau didelė dalis santuokų buvo tarp 17 ir 19 metų, mes dabar matom 27, 29, netoks retas reiškinys. Taip ir su pašaukimu į kunigystę. Su pašaukimu klausimu visada mėgstama sėti ir kitą, kuri mums atsiuntė ir skaitytojas Donatas. Kada pagaliau bus panaikintas celibatas ir ar tai yra kokia nors priežastis? Aš nemanau, kad tai yra priežastis. Ten rytų apeigų katalikų bažnyčiose yra galimybė arba eiti celibato keliu ar santuokiniu rinkti santuoką. Rinkti santuoką ir kunigystę. Tas, nemanau, kad turi labai didelį efektą. Jei žmogus yra pasiruošęs sekti tuo keliu, tai jam yra ir duota dovana, nereiškia, kad nėra iššūkių ir sunkumų tuo keliu eiti, bet tai yra savęs atidavimas kitiems. Tai jei santuoka yra savęs atidavimas kitam, tai čia yra tas pats atidavimas visiems. Mes gyvenam labai su aistrintoj visuomeniai, bet manau, kad viskas yra ir šiek tiek relatyvu. Ten, kad tie žmonės, kur labai rūpinasi dėl celibato panaikinimo, kai duodi motinos Teresės pavyzdį, kur pasišventusi jau vyresnio amžiaus, tai nieks nekelia jos celibato klausimo taip aršiai. Tai manau, kad celibatas kaip po toks, bent jau keli popiežiai sakė, kad nebus visiškai panaikinamas, o katalikų bažnyčioje yra tų terpių, kur yra žinoti kunigai. Bet vis tik tas klausimas turbūt jis karts nuo karto iškyla ir aukštesnėse sluoksniuose, ne tik tarp eilinių tikinčiųjų. Iškyla, bet tikrai nemanau, kad kartais jam yra pridedame tikėti, kad dėl šitos ar šitos problemos kaltas celibatas, bet statistikos rodo, kad ne ten yra esmė. Tai, kad apie tuos dalykus yra diskutuojama, tai nėra irgi nepakeičiama dogma kaip po tokia, bet yra ir duoda didelę naudą pačiai bažnyčiai, tų pasišventusių žmonių atsidavimas. Kiti metai bus rinkimų metai, savivaldos rinkimų, prezidento rinkimų, Europos parlamento rinkimų. Kaip jūs vertinate politikuoti linkusius kunigus? Nes tų istorijų apie tai, kad kažkuris kunigas palaiko kažkurią politinę jėgą, apie tai daugiau kalba ir iš sakyklos kitą kartą.
vis pasitaiko. Na, dabar aš čia vaskaičiau laikraštėje mano Ignalina, kad Melagėnų kunigas labai liaupsino Šarūną Birutį, nors kaip ir tie rinkimai dar yra tolokai. Ir nežinojau, kad jis kandidatuoja dar. Aš irgi. Taip, bet kad jis ten tuose kraštuose, aš negirdėjau to, ir jis tuose kraštuose yra žinomas ir yra mecenatas įvairių bažnyčių ir palaikytojas, tai nežinau, ar kaip po mecenatą įliaupsino, ar kaip politika, tai nespręsiu. Vienas su kita gali būti susiję. Be abejo, bet tuo pačiu džiaugiuosi, kad yra labai smarkiai sumažėję per 25 metus, kai aš pradėjau tarnauti Vilniuje ir pradžioj nepriklausomybės, tai tikrai buvo daug daugiau to susimaišymo. Kai sužinom apie tuos atvejus, tai pasikalbam su kunigais, iš tikrųjų neturėtų būti tiesiog politikavimas. Bet atskirčiau principų pristatymas, kas dera būtų, kokios pozicijos yra bažnyčios socialinių mokymų, kas turėtų būti palaikoma, rūpinimas vargšais ir taip toliau. Už vieną ar kitą specifinį kandidatą tikrai nuo sakyklos neturėtų būti reklamuojama, bet už vieną... Bet klausimai kažkurie gali būti, ar ne? Be abejo, nes yra dalis, bažnyčia yra dalis visuomenės ir net yra pareiga vyskupams ir kunigams apie tuos dalykus kalbėti. Ar tai būtų rūpinamas vargšais, ar tai būtų šeimos klausimai, gyvybės klausimai ir jų platus spektras, bet pasisakymas tose srityse tai ir privalomas. Ir čia bažnyčia gali turėti tą pačią nuomonę kaip vienas kandidatas arba turėti labai skirtingą nuomonę, bet tai nėra kandidatų palaikymas, kiek pozicijų. Tai neturėtume išgirsti bažnyčio, kad už vieną ar kitą kandidatą prezidento rinkimuose turime balsuoti. Aš tikiuosi, kad ne, bet visko būna. Na ir pabaigai dar norėčiau apie tokius žemiškesnius dalykus pavadinčiau taip. Šiuo metu vien Vilniuje kyla, na, mano žiniomis, bent trys bažnyčios, ar ne? Grigiškėse, Pilaitėje ir pradedama statyti Jono Pauliaus antrojo bažnyčią Pašilaičiuose. Kaip sekasi su šitomis statybomis? Ar juda jos po truputėlį? Ar pavyksta pritraukti rėmėjų? Kaip su ta finansinė situacija, nes tai yra brangus projektai, bet kokiu atveju? Tai yra brangus projektai, kaip ir sakant, yra ir tie projektai, kur jie juda. Jie juda pirmin. Yra žmonių, kur ateina ir labai didžiadvasiškai paremia, supranta, kad tai yra tos visuomenės rūpestis, ar tai būtų Grigiškėse ar Pilaitėj. Kol kas Pašilaičiuose tik pradedam ir ten pirmiausiai kils mokykla. Ir tada tik vėliau tose mokyklos patalpose ta bendruomenė galės pradėti rinktis ir ten. Tai yra tas siekis ir einam pirmin. Yra ir labai daug kitų dalykų, kur reikalauja nemažai pinigų, nes nemažai iš tų bažnyčių, kur esam gavę atgal, tikrai nekokiam stovį. Ir vis dar, ar ne, po 25 metų daugiau? Po 25 metų, nes visų iš karto negali taisyti. Vidurkis, kiek ten pasižiūriu į tų atstatymų, tai yra maždaug 10 milijonų kiekvienas objektas. Tai pigiau statyti tas bažnyčias naujas. Iš kitos pusės tie kultūriniai paminklai irgi turi būti įprasminami, atstatomi, bet visko iš karto neįmanoma. Ir todėl atrodo, kad taip labai greitai nepasiseka, bet yra daug pastatų jau, kur buvo atnaujinti, kur paleisti į gyvenimą šalia Aušros vartų, kur buvo apsistojęs popiežiaus palyda. Dabar yra ir pastoracinis centras, kur mūsų centrai jaunavedžius ruošia santuoką jaunimui ir svečių namai Domus Marija, kur dabar irgi priimam svečius ir ypač piligrimus šalia Aušros vartų, tai yra labai ir patraukli vieta. Bet kiekvienas iš tų objektų trunka laiko. Dabar ir per kiek laiko šalia Mykolo bažnyčios, kur dabar yra muziejus padarytas, tas atstatytas vienuolyno kompleksas. Dabar Maironio gatvėje
Arkangelo centras, kur konferencijoms naudojamas ir nuomojamas, tai ta visas vienuolynas, kur iš tikrųjų yra ir kultūrinio architektūros šedevras. Šalia tam pačiam skersai gatvės nuo Onos ir Bernardinų, bet juos atstatyti trunka ir laiko ir lėšų. Tai einam pirmin, yra daug gerų žmonių, kurie padeda, tik iš karto taip ir su tom trim bažnyčiom, tai mes turim tą iš tikrųjų iššūkį Vilniuje ypač, bet ir kituose didmiesčiuose, kur Vilniaus daug ir gražių bažnyčių, bet visos beveik centre istoriniam. O žmonės kitur gyvena. Tai dabar, kur Pašilaičiuose įsteigėm tą naują parapiją, dalinai todėl, kad palaimintojo Jurgio Matulaičio bažnyčia, kur pagal teritoriją turėjo 100 000 gyventojų. Tai 4-5 kunigai aptarnauti 100 000 tikrai yra per sunku ir skaldom, statom ten, kur žmonės gyvena, bet tai yra palikimas iš sovietmečio, kur miestas augo, o bažnyčių nebuvo ir dabar žmonėms, kad galėtumėm pajusti tą vietinę bendruomenę, reikia, kad tose vietose atsirastų tos bažnyčios. Nes turbūt centre senamiestė esančios bažnyčios, tai ten suplaukia žmonės iš visur ir tos bendruomenės, na, ne visiškai tokios jau, kad formuojasi, nes... Kai kurie žmonės renkasi pagal savo specifikas, ypač ten, kur yra vienuolynai ar pranciškonai, dominikonai, jezuitai, tai jie pritraukia savo tokių žmonių, kurie jų dvasingumo seka, yra tokios didesnės bažnyčios tradicinės, kur irgi turi savo katedrą arba Švento Rapolo ir aušros vartai Teresės. Bet tai iš tikrųjų žmonės priplaukiantys iš visur norėtųsi, kad susikurtų bendruomenės ten arčiau prie to, kur žmonės gyvena. Bet tam iš tikrųjų reikia nemažai ir lėšų surinkti ir kartu dirbti. Ir centro turėti tokį, ar ne? Taip. Minėjot, vat, irgi, kad Pašilaičiuose pirmiausia bus mokykla, vaikų darželis, man atrodo, irgi kartu bus. Taip. Jaučiat poreikį katalikiškų ugdymo įstaigų? Labai didelis ir tėvai labai drąsiai ir garsiai prašo, kad to būtų. Tos kelios, kur mes turime, iš tikrųjų nepatenkina poreikio, nei darželiai, nei mokyklos. Iki šiol nebuvo didelis tinklas koks nors katalikiškų mokyklų, bet tos vertybės, kur yra perduodamos, ne tik yra krikščioniškos, katalikiškos vertybės, bet ir bendražmogiškos labai stipriai perduodamos. Ir net tėvai, kurie nėra itin tikintys, dažnai renkasi katalikiškas mokyklas, kur siūst vaikus. Tai išgirdom tą prašymą, kartais pasiseka, kartais sunkiau, bet tai yra patirtis visam pasaulyje. Ten ypač nekatalikiškuose kraštuose, tai Indijoje pavyzdžiui, tai nemažai musulmonų siunčia savo vaikus į katalikiškas mokyklas, kad gautų stiprų ne tik intelektualinį, bet ir žmogišką parengimą, nežiūrint religijų skirtumo. Tai manau, kad tai yra reikalinga Lietuvai ir bandysim plėsti. Laikas ir pinigai, kad galėtumėm plėsti, bet jau dabar, ką turime, ko neturėjome prieš 20 metų, yra mokytojų komandos, kur jau yra susiformavusios katalikiška mąstysena, katalikiško supratimu to švietimo. Tai nėra tik perkrikštyti esamą valstybinę mokyklą, katalikiška ir ta pati komanda taip pat dirba. Iš tikrųjų, tai yra daugiau negu tik pastatas, yra ta komanda žmonių, kurie iš katalikiškų paskatų, principų, mokymo bando formuoti tą jaunimą. Turbūt Vilniaus jėzuitų gimnazijos populiarumas parodo, kad reikalingos tokios įstaigos. Tikrai taip. Ačiū arkivyskupe. Os 15 min skaitytojus ir žiūrovais atsisveikiname. Daugiau naujienų 15 min.lt.